Mes, kaip matome, yra atėjęs į stipresnės lygos. Mums parodė daug mūsų silpnų vietų, davė gerų pamokų. Jisai yra stipresnis, o mums trūko susikaupimo, susižaidimo. Todėl ir pralašėm. Tai tiek. Žuovas yra kovingas, jis laikas, jis yra sunku žaisti, bet nu, susikaupė tiem lemiamos varžybos sezono. Pradžio apsiginėm, bet nepataikėm, paskui pradėjom pataikyti, įsiveržėm į priekį, lengvai laimėjom varžybas. Sėkmės su to.